tokių rungtynių nemėgstu daug kalbėti, nes nu, gavus tokias rungtynės kaip gavus, džiaugiuosi už komandą, perlaužėm rungtynės ir tikrai jautėmės gerai. Aš žinau, čia komentuoti, manau, kad šiandien viskas sekėsi, bet tikslas vis tiek buvo kitas, laikytis disciplinos. Ir aišku, klaidų padarėm daug. Nedaug. Šitoj stadijoje... Septyni, jeigu apie tas klaidas. Ne apie šitas klaidas. Apie kitas klaidas, jo. Padarėm daugiau, stipresni varžovai, kuris žaidėm prieš tai Žalgiris, mumis tose klaidose skaudžiai baudė. Todėl tikslas buvo jau kitas, antroji rungtynių daly. Gal nustebino toks varžovų labai silpnas žaidimas, pasyvumas? Jie atvažiavo be savo smegenų aikšteliai, Lukauskio. Ir aišku, Jomantas jiem ta patirtis tikrai jiem reikalinga aikšteliai ir čia mes turim būti ramiai ant žemės. Petrinevičius jau turėtų labai greit grįžti, ar ne? Jo, jis jau sportuoja su mumis, tiesiog reikia įeiti į. O tai tas naujas vidurio polėjas jau dabar greitai bus? Kol kas nieko negaliu patvirtinti, nes labai sunkiai viskas juda. Labai sunkiai, nežinau. Galiu rauti savo paskutinius plaukus, kiek turiu, bet labai sunku šito vietoj kažką padaryti. Bet grįž Petrilevičius, įgis formą, tvaršė ir be jo išsivertėt, sutriuškinant varžą, gal galima ir be to naują centrą žai? Ne, visų pirma treniruotėse reikia turėti pakankamai žmonių, kad pasiruošti sekančiam rungtynėm. Tai komentaras liūnas, manau, kad čia nėra ką komentuoti, viską pralošėm šiandien, ką galėjom. Svarbiausia, kad neparodėme nei charakterio, nei kažkokios žaidimo kokybės, nei kad žaidžiame krepšinį neparodėme. Kodėl taip nutiko? Žaidėjus perspėjau prieš rungtynės, kad Pasvalio pieno žvaigždės, rimta komanda, gal ten dekomplektuota, bet visi žaidėjai pavojingi, kurie išeina ir nuo suoliuko agresyvus yra. Matyt, neišgirdo manęs, gal galvoja, kad ten porą pergalių iškovojom, gal geri. Galvoja, kad visą laiką taip eis duo žaisti, jau buvo perspėti, bet matyt, kad nedėjo iki ausų. Ir ne vieno žaidėjo, bet kažkaip tai keista net buvo žiūrėti, kad visa komanda nežaidė šiandien. Net nerašiau, šiam sakiau po rungtynių, kad man kaip treneriui, aišku, reikia ieškoti, per kur gali sužaist, kas gali sužaist, bet nemačiau ne vieno žaidėjo, per kurį šiandien kažkas kažką galėtų padaryti. Ir protingai, ir produktyviai. Toks įspūdis susidarė, kad fiziškai jie pasėdė yra gal nespėti statyti po sunkių LKL rungtynių? Manau, gali ir tai būti. Čia sunku, nu kaip, nesunku, aišku, pasakyti, mes pilnavertės, kažkokio tai pilnaverčio parengimo neturėjome, aišku, jo trūksta ir jo trūksta, reikia laukti kažkokios pertraukos tarp rungtynių. Čia dabar nieko nedadėsiu. Per treniruotės reikia kaip ir daug dirbti, nes jeigu nedarysi, atrodo, irgi neišmoks ir ta aukso vidurį niekaip neišeina išreguliuoti, nes vieni žaidėjai yra vyresni. Aišku, mažiau reikia sportuoti, bet kai žmonių trūksta, tie irgi kokie 3 ar 4 irgi negali jie ten vien bėgioti. Trūksta daugiau gal 5 prieš 5, čia labai trūko mums to žaidimo. Ruošiant iš šitom rungtynėm, nes aišku, neturime 3 žaidėjų, kaip matėte, ir, bet čia netame pasiteisimas, kaip tik norisi pamatyti, ką gali tie žaidėjai, kurie mažiau žaidė. Aš jums sakau, kad jūs turit parodyti, bet kad tas parodymas atsimuša į -40 taškų. Mhm. O Jomantas jau šiandien darė apšilimą, kada jis jau galės žaisti? Nu, artimiausiu metu, tai šiandien tik tai jis pradėjo apšilimus daryti kol kas. Artimiausias 2 savaitės, manau, mes jį pamatysime aikštelė.